Sveiki, tai dėl klausimo susijusio su laiptų žiniaraščiu. Kadangi kontroliniam yra sukurtas multi-category schedule, kuris suskaičiuoja bendrą kiekį visų elementų, dabar nuo naujos Revito versijos šis žiniaraštis buvo išplėstas ir jame atsirado subcategories. Tai reiškia, kad žiniaraštis gali identifikuoti ir skaičiuoti subkategorijas. Ir dabar iškyla problema su laiptais, kadangi dabar skaičiuojama ir kategorija, kaip laiptai, ir landing, runs ir supports. Tai reiškia aikštelės, laiptų pakopos ir atramos. Kaip tai atrodo Revite? Tai šiuo atveju galima būtų identifikuoti elementus skirtingai. Tarkim, išrikiuokim visus esamus elementus. Tai šiuo atveju turime du family, tai yra monolithic runs, tai reiškia laiptasijos, monolithic landing būtų laipto aikštelė ir bendras elementas tai laiptai. Taip, pažymiu laiptus, šiuo atveju yra atskiras pakopos ir aikštelė. Tai dabar priskyrus vienodą medžiagą mes turim bendrą kiekį ir susumavus šį kiekį gauname būtent kiekis, kuris reprezentuoja bendrus laiptus. Ir kaip šiuo atveju pasielgti esamam ruošinį? Kadangi mes turim laiptai vienas, tai būtent žymuo, kuris identifikuoja laiptus. Type markas irgi gali būti laiptai, tarkim, vienas. Galim pažiūrėti, koks yra priskirtas žiniaraštis šioje vietoje. Tai yra naudojamas type markas ir markas gerai. Taip. Šiuo atveju naudojamas type markas. Tada mums reiktų multi-category naudoti type marką. Ir šiuo atveju laiptai vienas ir laiptų pirmų būtų laiptasija. Tai šiuo atveju galim turbūt R raidę priskirti kaip žymą. Tai būtų runas ir laiptų vienas būtų landingas. Aišku, žymą gal reiktų sieti su lietuvišku atitikmeniu, bet šiuo atveju laikinas sprendimas, manau, galėtų būti toks. Ir markas, tarkim, galim priskirti, kad tai laiptai vienas. Ir tipo žymo būtų toks. Ir laiptai vienas, tada čia galėtų būti, kad susideda iš trijų komponentų tie laiptai. 1, 2, 3. Tada galime keliauti bendrą sąnaudų kiekių žiniaraštį ir mes turime tokius kiekius. Tai reiškia, bendras kiekis rodo bendrus laiptų kiekius. Kubais. Tada turime aikštelės kiekis ir atskirų pakopų betono kiekis. Ir šiuo atveju, kadangi naudojamas ta pati konstrukcija laiptų ir jeigu laiptai suformuojami dar lauko, tai laiptų pakopos bus susumuojamos bendrai visos ir šiuo atveju gal tada reiktų padaryti, kadangi jisai neidentifikuos atskirai, kad tai yra laiptai vienas, jisai programa susumuos visus, tai tiesiog galim pasakyti, kad tai yra
laiptų sija ir laiptų aikštelė. Nu, gal toks variantas. Su marku tada galima identifikuoti atskirus laiptus ir atskiras laiptų sistemas. Tai jeigu, tarkim, padarau dublikatą šių laiptų ir čia turiu, tarkim, dar papildomus laiptus, tai matom laiptų aikštelės viskas tvarkoje, tai šiuo atveju LA2 bus. Tai šiuo atveju type markas turėtų būti laiptai, nes jisai vienodai užvadina, skiriasi markas šiuo atveju, tada laiptų aikštelė būtų antrų laiptų ir taip antrų laiptų antras ir antrų laiptų trečias elementas. Tada galima apžaisti taip ir taip, tai čia turime type markas ir dabar turime laiptai, laiptai. Jeigu įterpsiu dar, tarkim, ir marką šioje vietoje. Ir sortinimą padarysim taip markas, tai šiuo atveju, tarkim, pagal marką, pagal žymą. Ir tada matom čia komponentai arba grupė vienu laiptu, čia antrų laiptu, o type tipo žymo jau šiuo atveju be skaičiaus reprezentuoja atskirus laiptus. Taip, kadangi pasikeitė Revitas ir identifikuota tokia problema, tai manau kontroliniu metu tiesiog reikia įjungti žiniaraštį ir kad skaičiuotų bendrą kiekį. Įrašom tiesiog parametrus šiuose vietose, o egzaminė tada bus šiek tiek pakoreguota, papildyta sąlygos ir patikslinta būtent ši vieta. Tai būtų toks komentaras.